Sveiki visi, ir mes vėl filmuojame Sampą, vėl aš filmuoju su draugu Ryčka. Aha, sveiki visi. Ir mes filmuojam čia jau, neatsimenu, gal 5 ar 6 video. Čia 4 serija iš viso Sampo atrodo, o Sargo čia 3 serija. Jo, 3 serija dabar. Tai mes ir kaip jau sakėme praeitame video, mes dabar važiuojame į... Kartingus. Taip, dabar važiuojame į kartingus ir vėl žygį... Į žygį važiuojam, nes toli važiuoti reikia, nes iš Los Santos miesto į San Fierro. Taip greit nevažiuok, pas mane autopilotas įjungtas. Dar nufotkins man. Aš kai išvažiuosiu į tą, tai tada išsijungs. Tai pasanė irgi įjungtas. Ai, ne, pasanė neįjungtas. Oi, kam aš čia nuvariau. O, fu. Čia labai gerai. Pasisekė. Čia važiuojam čia, pasisukam čia. Все, galima jau išjungti autopilotą. Ai, jo. Tuoj, čia tik čia važiuosiu, kur pasakysiu. Nu va, все, išjungiu. Taip, kur čia dabar varyti? Autopilotas, все. Išjungiau autopilotą ir dabar važiuojame. Kur tu išvažiavai? O, iš karto jau 120 patrauk. Važiuojam. Pas mane 9 ar 100 maksimalus skaitis. Pas mane 164 maksimalus. Va dabar. Pas mane 110. O, kas čia? Kilo gaisras. Kilo gaisras jau pas mane reikia važiuoti greičiau. Man kilo gaisras. Kiek moka? Daug moka ar nelabai daug? Nežinau. Pažiūrėsiu va dabar. 2272. Pažiūrėsiu. Bet šitą inkasatorių tai moka 10 litų už nuvežtą krovinį. O pavyzdžiui, už minutę tai nieko nemoka? Ne. Aš žiūrėjau, kad pradžioj nuveži krovinį ir duoda 10 litų. Mažai moka šiaip. Bet pradžioj kaip su mašinos reikia, tai normaliai. Bet dabar va, aš surinksiu 5000 XP ir aš dirbsiu nebe gaisininkui. O ko dirbsi? Palauk, tai pažiūrėsiu. Darbai. Pastaviau 4 štukus 500. Va. Būsiu privatus seklys. Kiek pas mane dabar? 4 štukus 500. 4 štukus 500. Tai dar 500 reikia. Aš dabar prie to tvarto tik pravažiavau jį. Aš dabar irgi beveik varau. Aš čia motociklininką pamačiau. Jo, pro mane irgi pravarė motociklininkas. Dabar pavariau tą tvorą, pravariau. Dabar posūkis, oi. Tai jo irgi, tu netoli manęs. O, vos važiavau. O, fu. Vos. Ai, vos nepravažiavau. Mašinytė, stokis, pranda. Atsistok. Stovėk. Tuo įsijungsiu gal autopilotą jau, nes tai aš nudalėksiu. Kaip tu matei, kaip aš čia dabar nukrytau? Kur tu man, kiek tau liko? Man 3 kilometrai. Man tram 5. Oi, tram 7. Ką tu matytum, kaip aš nušokau? Žiūrėk, matai dabar? O, va, kur tu matau tave. Pasuk dabar, palas, stok. Aš tik tave pravažiavau. Pasuk dabar kamerą į dešinę ir pažiūrėk tą kalną. Aš nuo tenais nušokau. Nu kaip? Biški, bet taip, čia turbūt, kaip kad čia. O, žiūrėk, Devijuk Ziks reporteris Dalia Grybauskaitė parduoda namą 427. Ai, čia gali prikolinę buvo. Nušūkti. Op. Reikia įsijungti autopilotą, nes jau tai važiavau į miestą. Va, autopilotas įjungtas. Ir kaip jau ir sakėm, mes važiuojame į kartingus. Ir aš va beveik prie kartingų to. Aš čia prie svetoforų. O jeigu raudona, tai galima važiuoti? Galima važiuoti, policininkai negaudo, tiesiog tenai. Man atrodo, laikant teisės, nežinau. Ne, tai ten nieko neduoda. Gali važiuoti vis tiek. Tai gerai. O, aš jau prie kartingų beveik, aš jau name važinėjau. Ai ne, pavažiuosiu geriau aplinkui, nes tenai per tuos visokius kalnus sunku važiuoti. Va, pravažiavau prie kartingų. Ai, man atrodo, žinau šitą vietą. Ai, ne.
Sorry, čia ne prie kartingų. Atvažiavau savo gaisą nugesinti. Aš biškai čia per tiltą važiuoju. Tu palauk. O, Va, čia matau tave. Nušok nuo to tilto. Nušoksiu aš nuo to tilto, aš vačiu pravažiuosiu. Ai, vangi, tu tik prie manęs privažiuosi. Va. O, palauk, tuoj per naują Va, kartingą. kartingas varom paskui mane. Nes aš tai galvau, kad čia dabar kartingus Va, važiuoju, bet... kartingas. Čia. Ai, nu tai aš čia ir važiavau. Taip, kartingai dalis, kas čia yra? Taip, kartingai dalis vardo arba ID statymo sumų. Ai, čia statys, ai, neįdomu čia. Kas čia? Kartingai dalis vardo. A, aš galvau, tenai su kartingais reikia važinėti. Jo, aš irgi galvoju, kas tam pirmas, pavyzdžiui, statau, pavyzdžiui, ant tavęs 100 ir tu ant mane 100 ir kas laimės tenais. Tai varo dabar į GPS ir ginklų parduotuvę. Čia varo. Map. Tuoj palauk manęs dar. Kas čia dabar pastatė? Map. Kodėl čia neveikia? Map. O kur čia Va. mašinas nemokamai? Tuoj taisyti? palauk ginklų parduotuvę. Ką daryti reikia? Mašinas taisyti nemokamai. Darbinės. Ai, nežinau. Tai O kaip tu, pavyzdžiui, nereikia mašiną? taisyti darbinių mašinų. Nu, pavyzdžiui, pas mane dabar, pavyzdžiui, arba kai benzinas baigsis pildyti jau savo pinigus. Tai da sunaikini mašiną darbinę ir naują pasiemi. A, supratau. Tai va. Važiuojam dabar į ginklų parduotuvę. Taip. Jau mažai važiuoti. Normaliai. Nemažai ar nedaug. Va. O, čia taksistų turbūt galima dirbti. Jo, čia toks šitas parkas. Bet reikia pakvietimo. Va, ir ginklų parduotuvė. O, ai, čia pristačiau krovinį. Čia krovinį aš pristačiau. Geras, čia miškinė. O aš važiuoju... Ai, tai čia netoli. Va, jau beveik prie manęs. Taigi, Va, čia pasukti, tu miškinį nesusukti. aš žinau, tik biškį nesustabdymą. Bet į namą tai parduoda kokiu... Bet porą... Nu, kokį milą reikia turėti, jeigu nori tokio normalaus namo. Kur čia dabar? Tai ginklų parduotuvė. Kita pusė, kitoj pusėje. Va. Kur tu tenais nuvarėjai? Tai aš paskui tave važiuoju. Va, ginklų parduotuvė. Va, matau jau. Ginklų parduotuvė. Tai užeinam. Kur tu esi? Va, taigi. Nu, kur tu mane čia? Aš sustovėjau. Nors ne, pastatysiu biškai kiton vietoj savo mašiną. Taip, aš čia ėjau. Ne vidury kelio pastatysiu. Kiek čia kainuoja? Ai, ginklų pirkimas reikia licenzijos. Ta licenzija... O, Ne... va, gauk ginklų licenciją, varom į vidų. Aš nuvariau tenais, kur gauk licenciją. Ginklų licencija nuo... Ai, čia 5 štukės eksperijų turėti. Gauti iš vis. O kur tu esi? Aš tavęs nematau. Aš jau išėjau. 5 štukės. Ai, tai aš galėsiu jau greit ginklų licenciją paimti. O tu turi čia mašinos teisės? Šitam serveriui? Šitam akauntui? Jo. Tai gal varom mašiną nupirkti? Per pusę susidedam ir viso. Tai aš turiu. Mašiną turiu? Nu. Šitam akauntui. Tai aš kitam akauntui, tai aš šitą akauntą paimsiu, aš ten tam akauntą. Tai tu man dabar, tu dabar kiek turi XP? 2 štukas 700. Tu pabandyk man pervest. Pala, privažiuok biškį. Išlipk iš mašinos. A, ne, pala, stovik. Man tas man tūks. Duoti, pala, tokią komandą jau čia. Duoti. Jo. Tūks. Kiek duoti? Kiek tam palauk? 3 per pusę. 2. 1500. Jo. Oi, blin, net tai biškį daugiau. Jūs negalite duoti pinigų, jūs nepakankamai patyręs. Įdomu, kiek reikia patyrusiam būti. Gal 3 štukės kažkur. Taip, kur dabar varom? Tu dabar...
GPS. Tai Taip, pažiūrė. yra. G. Dėvėtų automobilių turgus, ginklų, vyriausybių, automobilių paslaugos. Aš ten norėčiau dabar išlaikyti teisės daryti, bet man neišeina. Tai važiuojam, žinai kur? Į vyriausybę. O kas ten tokia yra? Nežinau, Kur čia pažiūrė. bankas yra? Bankas tai bet kurgi yra. O reikia kortelę čia imti. Ne. O kaip pažiūrėti, kiek pas mane bankė pinigų? Taip nuvažiuoju prie į banką ir aš ir ateini Ai, ten. bankė 0 pas mane, bankė pas mane. Nu, arba jo, info parašai ir tada matai kiek ten. Va, važiuojame į vyriausybę, važiuok paskui mane. Aš irgi važiuoju tikiuosi. Pasižiūrėsim, ką ten vyriausybė gero galima daryti. Įdomu, ar galima vyriausybėj dirbti. Gal gali. Aš tai norėčiau. Bet reikia turbūt daug XP turėti. Tai jo. A, tai va, jau čia labai arti. Mhm. Ai, ne čia. Tra- Man dar turbūt krovinį reikia atvežti čia. Man tai tram 3. Man irgi tram 3, bet man čia reikia su... Man tram 1. Pristatėte krovinį, va, aš pastačiau krovinį. Ir man 10 dolerių. Ai, tai 10 irgi duoda. Mhm. Aiškiai mažai, jeigu rimti. Gaila, kad čia per minutę neduoda kiek nors. Jo, jeigu, nes minutę važinėjai. Palaukti čia. Dabar pasukti reikia. Van kur vyriausybė, aš atvažiavau iki vyriausybės. Saugi zona vyriausybei. Pastatysiu Jo. savo gaisrininko mašiną per porą vietų, va tai va įstrižai, per kiek čia? Per 3 vietas pastatysiu gaisrininko Aš mašiną. normaliai pastačiau. Per 4 va. Aš jau taip pastačiau. Visio. Tai mano gaisrininko mašina netilps. Oi, taip išlipam, vieną pasižvalgyti, kas ten. Ai va, čia va bankas yra pavyzdžiui. Tai jo, vantas, mažiukas tai bankas. Aš padėsiu gal pinigus. Taip, padėti pinigus. 10 štukų padėsiu. Ai, aš irgi padėsiu. Padėti pinigus, kiek čia padėti? Aš 10 štukų padėjau, pavyzdžiui. Aš padėsiu 2. Kad čia vyriausybė galima daryti. 0 padėti. Taip, čia kažką tai mokėti galima, palauk. Atlyginimas, čia galima atlyginimą kažkokį šitą. Taip, algas galite pasimti kiekvieną dieną nuo 10. Kodėl čia, kokia čia vyriausybė, palauk. Ai, jo, vyriausybė, jo. Paslaugos. Ir pagal jūs turime maksimaliai paskolų sumą yra 13 štukų. Ai, čia galima... Kas čia su mašinai važiavo? Į vidų? Nu, žiūrėk. Kur tu? Ai, va, rimti. Tu matai mašiną? Žiūrėk, ateik čia. Kas čia mane muša? Mašina. Žiūrėk, čia galima paskolos imti, va čia. Va čia. Paskolą galima imti? Jo. Ir koksai pastavė XP ir tiek beveik galima imti. Oho. Man galima buvo 13 štukų paimti, bet aš neėmiau. Nes patorkis 1% grįžti. Paslaugos yra suma, jūsų tikslas beveik. Čia galima imti atlyginimą nuo 9, nuo 7 iki 10. Mas mane Pas mane- 22 galima pasimti 2. Žiūrėk, pas mane uždirbta 2100. Kiek čia? Mokesčiai 21 litas paskola galima išsimokėti. Ai va, šitą mokesčius tau ne visą sumą darbo duoda. O aš atsimiau, gavote 1980. Aš atlyginimą savo paėmiau. Tada reikia dar paimti. Palauk, kur čia? Ai, tu čia užėjai? Atlyginimas. Atsimti. Всё. Pas mane jau beveik 10 štukų vėl. Tai aš jau beveik 2 štukų turiu. O kaip čia atlyginimą pasimti? Tai ten parašyta, kiek pastavė pinigų. Uždirbta nuo 15 štukių. Nu tai va, po to tenais parašyk sumą, kiek tu nori. 15. Ten biški mažiau reikia, ten procentai, matai? Ten biški kur 15, ten yra mokesčiai. Ir toliau tenais jau pilna suma parašyta, kiek jau su mokesčiais. Tada. Ai, tai 15, 2, 3, 7. Ir tada išsiimsiu visą. Ir ką tada? O po to man vėl uždės viską. Jo, po to tau jau pinigai tie užsidirbs. Ai, aš vėl dirbsiu ir viskas. Aha. Prikolne, vėl 9 štukės turiu. Reikia padėti į banką 5 štukės dar. Nu va, все, aš viską išbandžiau. Bet kažkaip keista, kaip galėjo užvažiuoti vienas žmogus tenai su tą mašiną savo. Gal bugas kažkoks, bugas. Taip, kur tu esi, aš prie mašinos savo varau. Aš vyriausybei bėgiojus dabar savo. Aš dabar mašiną nugriau savo. O, man atrodo, žinau šitą vietą. Taip. Kapotas. Galima tai daryti? Galima. Kas ten yra dar? Bagažinė jo yra? Bagažinė.
Jūs neturite nei pirmos, nei antros mašinos. Ten savo mašiną tik bagažinio galima turėti. O, supratau. Gerai. Davai, eik į savo gaisrinę. Nu, kur mano gaisrinė? Ai, ne, aš dar padėsiu pirmiausia pinigus. Aš ten Padėti banke pinigus. 15. Kiek čia kišenė? 18. Tai padėti aš... Kas čia vožiasi? Kas čia vožiasi mane? Aš čia atvėlau. Palauk, o kur bankomatas išėjo? Ką? Ką tu sakai? Kur bankomatas išėjo? Kur tu esi? Aš prie vyriausybės... Čia tu? Pala, stok, čia tu? Jo, žiūrėk, bankomato nėra. Aha, bet panraš. O kur tavo gaisrinė? Aš nematau tavo gaisrinės. Ai, nu iš tikrųjų, o kur mano gaisrinė išėjo? O aš nematau. O tu ją matai? Palauk. Pala, tu pabandysiu gal čia kažkokia gaisrinė štai. Tai mes gal tada baigiam šitą video, nes Biški čia užbugino. Nes užsibūgna, Gerai, žiūri, sėsk pas mane. biškiai servas užsibūgna ir taip video tęsiasi 16 16 minučių. Tai mes tada baigiam. Tai ačiū, kad žiūrėjot, laikykit, prenumeruokit, darykite Aha. vienu ir iki. Iki.